su manikėlį. Keičiu negalima. Skubėkite, įsigykite vainikėlį. O kągi darysite, kai eisime leisti vainikų, jų pakugdyti. Ką jūs tada ten uždėsite, jeigu jų neturite? Taigi skubėkite prie vartų įsigykite. Ir dar kita trumpa informacija. Mes šiandien tai tikrai niekada nieko nereklamuojame. Bet yra viena labai puikia knyga apie rasų šventę, apie tą rasų šventę, kuri vyksta jau 40 metų. Ir Vytas Daraškevičius, puikus fotografas, kuris šiandien taip pat fotografuoja, išleido labai gražų spalvotą fotografijų albumą. Vytas kaip tik ant kopečių prie šitų spalvotų motyvėlių. Ir šiandien jūs galite šitą knygą įsigyti. Taigi pasinaudokite proga. Dijuta groja toliau. Gyvataras bus. Я Stop you taking me back.
Dar gata,
працю кіалку, тому на діяльність не скалу. На робочі ти не подостовно. Ну, на діяльність, на діяльність, на діяльність, на діяльність. Залишом хочеш не робити. Не тільки промально боявся, що це ти не. Залишом. Все были вверху.
taip gražiai.
Kokia graži griova, tiesiog stebuklas. Jau nupavėks labai? Palauk, palauk, neskubėkit biškiai. Neskubėkit, palauk. Užė reikia nušauti. Oi, kaip gražiai. Oi, dar palauk, pastovėkit. Nu, Sauliau, kas nugarą atsuka ir dar nori, kad nuotrauką gražiai išėti. Dabar jau turi išėti. Oi, kaip gražiai. Dabar aš visu. Aš manau, per daug gražu. Reikia biškį pamaišyti. Kodėl nesitikėjau? Aš jums įkėdęs, kad jis panašinėjau. Aš jau namo. Aš įdėliu. Ypač Так что ты в тень шуа, только?
Aš manau, per daug gražu. Reikia biškį pamaišyti. Kodėl nesidėkite? Aš jums įkėdus, kad jis panašiai nemažu. Kur tas vaidikas, kad savo jo tik turi?
Matai? Matai, kur plaukia? Alio! Žvakutė reikia jau. Kaip čia uždega viduje? Žvakutė tai gražu, žvakutė reikia. Matai tokį trikampiuką, ant to trikampiuką uždėt vainiką. Nepaimėm trikampiuko. Eik. Reikia skubėti, jie. Gal kam atsveka? Tai kiek plaukia? Taip. O kaip jį ištraukti? Taigi, vat, nėra kaip... Dabar davėl. Susirišom rankom vienas, grįsk kaip jį. Tai tu pirmas. Tu pirmas. Aš matai daugiau smulio, gal tada tai iškadėjau antrą, to būtų... Tai gali būti antras. Нет,
Oh.
Вокет йому
žužiu, dulio bendrų dar žužiu, aš nusipinsiu ir kitą vainikų žyk. Aš nusipinsiu ir kitą vainikų žyk. Graži, labai. Ta krištena gerai gali, malūno vėdėlį. Ta krištena gerai gali, malūno vėdėlį. Там на рейтингу, там на рейтингу. Все мои проблемы на душе.
Thank you.
ačiū. Ir groja toliau. Kas dar neišsimaudyti, einat maudytis. Šokam, šokinėjant per laužą. Laužo ugnis apvalo. Suteikia energijos, suteikia sveikatos. Netgi žinokit... Thank you.